Ne, tai nereikia, nu, tai pasimsim, kiek suvalgysim ir viskas, nu. Paskui gaudysim saidas, nu. Kad būtų smagiau. Vėl čia pat, viršuoj. Jo. Ne, sako, kaip jie spurda. Reiks ilgės. Tik detalio šešių ir vienas šešių. Dešiastą pažį ir raudoną. Traukėt, o, saida. Ei, bijau. Pas tėvuko kažkas irgi neblogo. Jo, baisu, to kablį įsivaryt, nu. Pas tėvuko saida galbūt irgi. Nes labai jau. Vienas karsai, kita. Nu, tu užsiverš, tėti, tu suki ir tau traško stablis. Tu suki atvienas. Nu, gerai. Mano eilė. Blemba, šis vėl prie bujaus, nes netoli aš kuriuo čia paplaukiu. Vėlgės varysiu. Kai nutrauks tau meškerį, žinau, tai jau kai dės saidą, karočiai. Aš vos pagavau, žinok, meškerį ant ledo, kai žvejau su spiningu. Pusę spiningo to mano laitinė įtraukė, jekė. Spėjau tik pagauti. O, krežiukai. O, atė. Tai pasisekė.
вообще тут проплылки. Нафиг! О, на бартой турю. На бартой турю. Кашка рим-то турю. Аж не жну, кашу проплылки. Кашу с проплылки жу, если жука не мажет. Кашка турю неблого. Кричал си сайда. О, вон ты спорен. Кашка стой. Сайда. Šis turi jėgos jinai. O, saida. Ne, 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 nešimoja mumis. Ar įmumės tas saidas taip? Nori taip. Bet ar jinai skani? Aš jau kažkada buvau pasireidžęs, tai nežinau, arba aš nemokiau jos paruošti. A ne? Aš jau girdėjau, galbūt šiai paglaukiu. Mes to jau mums vėl čia nešiu. Galiu? Saida žymiai įdomiau, eik tu. Kur tu nevalininkai? Kiek pas tų arklių? Nesimato. Čia bangas kelia žalčiai. Vėl apsukurato gerai čia parlėks. Jo, aš taip laikau biškį, kad pajūšiau, žinai, kada kimba. Nesauna kaip koks tūna, duoda. Strimelė irgi baisiai, jinai kaip į elektrintą. Kažkas mačiau po vandeniu, praplaukė, žinok, nemažas žuvis kažkokia tik. Matai, man su akiniais gerai mato, žinai. Tokiam dviem dėmėm. Jo, lauk ilgai, nu. Per mažas svoris. Sportinė žuklė. Čia konkrečiai sportas. Saida tavo bėga lauk. Sako, nepatiko jai. Pasakai.
kas tai? Ai. Su akstu geriau dėl to, kad kaulus suėda. Labai. Ką? Ką? Tai gerai, gerai. Ne? Painės labai. Nu, įdomu, motorį kūra valas, nes buvo tinkamas po ranką buvo. O kur pas tavęs pintas valas yra? Čia va, kabliuk. Ai. Tas pagrindinis gas, bet kabliukas įvilta. Aido tokia? No. Iš poliano, ne? Tai man, mano vienintelė va tada buvo irgi tikrai, aš atledo ir sugavau. Vyras Ilgas, kaip tai nėra, Vyras Ilgas. O, kažkas. Plauką aš užbūjau, jau vėl atgal. Plauk. Aš kaip užbūjau, geriau už kimą. O, buzai. Thank you.
немножечко прямо, да?